Na, teko prisijungti prie treniruotės per laisvą dieną ir šiek tiek pačiam pačiupinėti ir palaikiau kontaktą su treneriais ir tą, ką pamačiau, vaizdas nudžiugino, pamačiau didelę energiją, sunkias treniruotės ir žaidėjų užsivedimą, taip kad iš trenerių irgi girdėjau tik tai gerus atsiliepimus, taip kad jeigu taip treniruosimės, tai nemažai nueisim, nemažai pasieksim, nes viskas prasideda nuo treniruočių. Toks vaizdas, kad turėsim gana gerą darbingą kolektyvą. Turbūt daugiau talentų gynyboje negu puolime, bet treneriams patinka toks balansas. Taip kad manau, kad laukia puikus sezonas. Kokį įspūdį paliko komandos naujokai, galbūt mažiau matyti žaidėjai? Na, visų pirma, kaip ir prieš tai minėjau, gera energija, noras. Noras treniruotis, noras varžytis, net ir treniruočių metu. Taip kad paliko neblogą įspūdį tiek Kinan, tiek Kevarius Heis. Paliko visų pirma geri žmonės, geri atletai ir turi norą treniruotis, taip kad paliko neblogą įspūdį. Kaip ir minėjot, prieš išvykdamas į Europos čempionatą apsilankėte treniruotėje. Ką galbūt akcentavote per tą treniruotę, kaip jį atrodė ir koks buvo pagrindinis akcentas? Na, pagrindinis tikslas buvo ir pačiam šiek tiek susipažinti su žaidėjais, kaip sakant, įvadinė tokia treniruotė, kažkokius pagrindus pasidėjom komandinį gynybą ir manau, kad labai svarbu, kad vyr treneris gali dalyvauti, kai yra statomi komandinės gynybos pagrindai. Taip kad toks tikslas ir buvo turbūt. Visai netrukus bus ir pirmosios draugiškos rungtynės. Kokios galbūt pagrindinės užduotys keliamos per tas draugiškas rungtynės? Na, šiek tiek daugiau negu įprasta žaidžiam draugiškų rungtynių, negu prieš tai žaisdavo Žalgiris, nes naujas treneris, naujas kolektyvas, kad reikia, kad žaidėjai šiek tiek susižaistų, pagerintų tarpusavio ryšius, įeitų galų gale į tą varžybinį ritmą, taip kad turbūt tokie tikslai ir bus. Doing the same and see you a little bit later. Coaches will work with you, so but keep practicing like this and I hope you have a great season. Come on. One more word, guys. From our side, the Russia head coach and scouting coach and our player and the doctor. And the doctor was before. All the best for the European Championship and to come at least with the medals, best with the gold. Also, don't forget about Lukas and Ignis. Nesus! Žalgiris!